Tai, Mindaugai, apie žaidimą šiek tiek. Pergalės Žalgirio priežastis. Kas šiandien lėmė tai? Galbūt šiandien, šias rungtynės. Na, net nežinau, manau, visas rungtynės žaidėme sunkiai ir ketvirtam kelny biškėtų trūkome ir žinot, vis tiek, kad atsilikiniai 2-0 ir ketvirtam kelny pradami 10, toškų tad biškį šiek tiek nuleidė rankas ir džiaugiamės pergalę ir net nežinau, tai iš tikrųjų dabar sunku analizuoti rungtynės, kai laimėjom, dabar viskas baigė sezonas, net neverta to daryti. Bet. Tada sakė, kad tai, kad Žalgiris metė daugiau 3-taškų nei 2-taškų, nebuvo treneris, manimas tiesiog tai lėmė varžovų gynybos. Na, apskritai, ne visą laiką pavyksta tai, ką sako treneris. Vis tiek aikštelį ne šachma, taigi nenumatysi įjimų ir taip toliau. Tad žaidi, kaip leidžia varžovai. Jeigu leido daugiau mėnesį, tad daugiau metėm. Šiandien patakėm, laimėjom. Visus 6 kartus laimėjom prieš Lietuvos rytas, šį sezoną. Kas buvo? Kuo Žalgiris buvo stipresnis? Sunku pasakyti čia. Tiesiog, aš žinau, galbūt geriau atlikdom namų darbus, galbūt pati sudėtis mūsų su geresnė. Apskritai, kaip sakau, visai būna, kad tarkim sezoną nesiseka, ten Eurolygo ar dar kur, bet kažkaip su Lietuvos ryto visai būna kitokia atmosfera, tiek manau žiūrovų, tas ažiotažas visai kita. Ir nežinau, gal kai laimėjom kelis kartus, gal Lietuvos ryto kažkoks ir psichologinis barjeras buvo, čia reiktų jų klausyti, kodėl jiems nepavyksta įveikti mūsų. Pačiai neįsivėlį gana komišką situaciją ant soliuko, kai treneris pakvietė Milovaną, pats vas išbėgė iš šalį. Toks didžiulis noras žaisti, ar ne? Nu, noriu, aišku, žaisti visai gerai. Ką, gaila, kad tada Milovaną kvietė, ne mane. Kaip pats vertini sezoną? Baigėsi sezoną tavo asmeninis? Na, gali būti ir geresnis, sakyčiau. Pradžia sezono buvo visai atrodo nebloga ir sakyčiau, nuo naujų metų šiek tiek viskas suprastėjo, bet... Na, ką padarysi, svarbu, jeigu komanda laimė, aš sėdžiu viskas gerai, net nežinau, kaip čia įvertinti. Šiaip vertinčiau, kad gali būti ir geriau. Apie savo ateitį dar nekalbėjai niekas. Kaip? Lėkit, Žalgirį, nekalbėjai dar? Nežinau, sutartį turiu, bus matyti.